Labas vakaras, mintys geros, vyrai šaunuoliai gerai sureagavo. Svarbiausia dabar išlaikyti tame lygyje, o nepadaryti žingsnį atgal. Tikrai puolime gerai labai dalinosi kamuoliu, pataikė tuos metimus, nebuvo to nervuotumo. Viskas gynyba, kaip ir norėjom, agresyviai. Metikų komanda Šiauliai tikrai labai matėm ir rungtynės su Nevėžiu, kur pabaigoje rungtynių 3 minutės iki pabaigos pralaiminėdami galėjo laimėti rungtynės. Taip kad, manau, psichologiškai mums labai svarbi pergalė. Mindaugas Grižiūnas toks, man atrodo, pakankamai ramus vyrukas, bet šiandien mes baigėm iš jo laiko. Nu, kaip Rūbinė sakėm, pagaliau pasirodė Mindaugo tikrasis veidas, kad jis blogiukas yra. Nu. Ne, čia yra rungtynės, tai yra emocijos ir yra reakcija ir reakcija kito žmogaus ir kartais reikia sugebėti susivaldyti, tačiau čia nesiruošiu nei teis, nei nieko. Paprasčiausiai kartais taip nutinka. Manau, Margeris puikiai pasinaudojo ir tikrai labai gerai žaidė šiandien. Ypač gynybai, taip to, ko mums reikia, toj pozicijoje ir prieš to žaidėjus, prieš kuriuo žaidė, ypač Šiaulių metikai, tikrai labai gerai išnaudojo tą šansą ir, manau, ir toliau turės šansų. Manau, pirmas dalykas yra, kad truputį kantriau žaidėm ir mūsų sprendimai, po nepuolim atakuoti iš pirmos opcijos. O ekojam kamulį visi žaisdavom iki tokio užtikrintesnio ir tai prisidėjo prie to ir prie to procento. Ir tikrai gerai surasdavom tuos laisvus komandos draugus. Malonu jūs matyti, nelabai malonu kažką pasakyti. Gyvenimas yra gyvenimas. Norisi kaip geriau, bet kiekvienam žmogui nepakeisė nei proto, nei širdies. Prašiau sužaisti iš širdies, kad žmonės įsimintų ilgesniam laikui. Kaip sužaisit, tiek laiko jūs atsimins. Tai taip ir prašiau, kad žaiskim daugiau dėl žmonių, kažkaip išgirdo priešingai. Kad nereikėjo jam nei kombinacijų žaisti, nei nieko tokius lay-up šats iš eilutės sumėtė. Nemalonu, bet viskam yra savas priežastis. Taip, tu labiau, kad pirmas kelinukas nieko blogo nežadėjo, viskas kaip ir sutarta, lyg tai žaidžiam. Bet kažkada ir garsėdavom, dar kažką atkaklumų Šiauliai, arba kai šiais metais nesvarbu koks skirtumas, bet Kauno mes ten grįžtame, varžybas šiandieną visai praskydo. Ir nežinau, man sunku paaiškinti, paprasčiausia, čia žmogaus tokia matyti psichologija ir sunkumuose pažįsti. Na, pavyzdžiui, tas Benas mūsų tikrai neblogai žaidė sezono pradžioj ir taip malonu, kai jis jau ten tobulės, dar kažkas nušindė, kaip vaikai ten apgaudinėja ir ne pirmas rungtynės jau. Ir jis kuo daugiau, kuo toliau, tuo labiau į krūmus, kaip sakant, slepės. Ir Antanas negali, jis ten traumelę tokią turi, negali jis išeiti, vos išeina Arminas, kažkiek irgi negali žaisti, sėdas savo, bet tai čia nėra tokia, ta jėga tokia, kuri galėtų duoti naudos. Nemalonu. Man didžiausia bėda, kad sakiau, aš pamačiau, kad jisai nežaidžia, o susitarė, kas kai dengs, kaip jisai žaidžia, koks jisai stilius. Išeina kitas žaidėjas ir visai sako, treneri, tai jis nežais. Aš pamačiau prieš per apšilimą, bet ne, čia gal ne visai aišku kokia nors pagrindinė priežastis, bet taip tokia morališkai numuša. Ai, tai šito nėra, tai čia bus lengviau. Nebus lengviau. Išeina, vat, bet kokie jaunimas kaip tik didžiausią persvarą padarė, būtent šitie išėjo ir
pataiko tos tritaškius ir Sirvydis, bet kuri ten, kur metė ir Nitchemas, ten tokius atsipalaidavęs metai iš gana toli, tai tiesiog jaunimas gavo pamokų, tegu lieka nors pamokas, jeigu negalėjom parodyti nieko savo jam žiūrėjom. Šiaip sunku turbūt, varžovai labai įspūdingų procentų atakavo šiame krepšyje, metu tritaškiai net buvo 100%, 14-18, tritaškiai taip pat, nes baigės 50% tikslumų, na, iš tokį pataikymą sunku neprasti. Taip, aišku, man labai nepatiko, sakysim, taip, kada labai jie nekaip atrodė su Lietkabeliu ir tas žaidimas toks neišvaizdus, rodos nepataiko, nieko ten nėra, nei tokios energijos. Nu, taip nebus. Taip visą laiką nebus, kai yra komanda, kuri žaidžia ir kažkaip kitoks nusiteikimas ar kitoks požiūris, ar ten vadovų kažkokios tai kalbos, kad tai duoda komandai priešingus rezultatus. Po gerų rungtynių blogas, po blogų geras. Mes lyg tai to tikėjomės, bet mes patys nesužaidėm gerų rungtynių. Savaitės pradžioje ta situacija su Ignu vaidmeniu, suspendavimas, pačiam jūs jo teko bendrauti? Taip, aš nežinau, kodėl jisai bijo pasakyti, čia spaudai išgirstam, dar iš kažkur tai kalbėjo, nežinau už ką. Kaip nežinau už ką, aš atėjau ir pasakiau, pasižiūrėk paskutinės varžybos, o Alytum. O tarp kitko čia, jeigu tik prisiminti, nenorim, aš visai nenoriu plėstis, tegu noriu tai pasakyti, kad neturi būti komandai žmogaus, kuris negerbė komandos narių, vadovo, negerbė kitų. Mano klaida, kad aš tą padariau per vėlai, bet aš nedariau jokių čia tokių sprendimų, kad vat, nepatenkintas dar kažkas. Aš sakiau, aš tau skiriu dėmesį kaip savo sūnui. Pažiūrėk, daugiausia laiko žaidė, visą laiką startinė penketukė, net keitėm pozicijas, žaisk, bet tu turi kitus gerbti. Tu negali po nesėkmių dar kažkas kaltinti kitus. Žiūrėk pirmiausia į save ir labai norėjau, kad žaistų ir čia klubo vadovai anksčiau norėjo jau jį pašalinti. Aš priprašiau, kad palaukit. Turėjom asmeninį pokalbą, pakalbėjom dviese, kaip su vaiku. Jis taip susigraudino, kabino, padėkojo. Viskas gerai, bet nepasikeitė niekas. Tai be reikalo nepaklausiau anksčiau, kad taip reikėjo padaryti. Dėl to toks. Apie kažkokį tolimesnį bendradarbiavimą turbūt. Negali būti kalbos. Negali būti kalbos, sakau, reikia gerbti tos žmonės, tos vyrus, su kuriais dirbi. Reikia ne dabar aiškintis ar per spaudą, bet reikėjo iškart klausti. Tuo labiau, kada aš buvau pasikvietęs ir kalbėjau asmeniškai. Nemalonu, bet taip yra.